Esu Regimantas Šilinskas, esu skrabalininkas, solistas, dainų, tekstų ir muzikos autorius, atlikėjas. Baigęs esu Lietuvos muzikos akademija, Klaipėdos kultūros fakulteto, liaudės muzikos specialybė. Šiaip gyvenime ragavęs visokios muzikos ir domėjęs įvairiausią muziką, įvairiais jos stiliais ir grojas įvairiais instrumentais, bet taip pastaruoju metu daugiausia groju skrabalais. Keliauju su jais po visą Lietuvą, po užsienį taipogi pristatinėjant mūsų šalies kultūrą. Tavo veikloje labai daug kas persipinė yra iš tikrųjų. Buvo imlus visokiam muzikos projektams. Turėjau grupę Beach Blues Band, kai grojau bosinę gitarą, rašiau aranžuotės, grojom rock'n'rollą, bluesą, Dixielandą. Visą laik norėjau dainuoti, visą laik dainavau, tik tai, kaip sakyti, mokinausi liaudės muzikoj. Nuo antro kurso pradėjau chore dainuoti. Dar laisvalaikiu parašau karts nuo karto dainą kokią, arba žodžius dainą, arba muziką. Čia priklausomai nuo nuotaikos. Ba yra mano muzikas irgi ir YouTube'ai, tokia viena iš populiariausių ir turbūt geriausiai paėjusių. Nu, tai dainų, kurį jau žino visi, turbūt tai Mano žemė Lietuva. Mano žemė Lietuva, vieškelynai nuvingiuoja, kur jie būlaukai banguoja, ir pilka bitėra dūsgia lankoje. Snaudžia pirkios palei gyrę, Rymo kryžiai čia nusvirę, ir motulė tyliai laukia vakare. Nuo pat Kauno lyg pajūrio, vien pilių didingi mūrai, turi praeiti garbinga mūsų tauta. Čia lietuviai žvėrį gaudė, apie jūną priešą baudė, daugiau negandų ištvėrė lietuviai. Paprastai kalbant, visos tos dainos, kurios pradainuotos choruose, nieks neprapuolė. Viskas dabar karts nuo karto reikalinga. Atvežiau bibliotekai padovanoti knygą Garsų pasaulis iš Kerėtos. Autoriai yra Monika Nijolė Zdanienė, mano giminaitė. Mano tėvo pusės yra tikra. Tokio nepaprasto likimo, skaudaus likimo, būdama ten 30 panašiai metų, neteko klausos, būdama muzikantė, visiškai apkurto. Keletas yra tekstų, pagal kurias aš esu dainas parašęs. Tos dainos sėkmingai skamba. Aš jums norėčiau įteikti tokią knygą, kuri vadinasi Garsų pasaulis už Kerėtos. Autoriai yra Monika Nijolė Zdanienė, pati muzikantė netekusi klausos ir pradėjusi rašyti eiles. Manau, kad bibliotekoje nėra dar šitos knygos. Ir dar noriu padovanoti savo kompaktinės dvi plokštelės. Ir knygnešys, ir kompaktnešys būsiu. Šita Priekulės gatvė atsirado, kai tiesė iš Klaipėdos kelią į Tilžę. 1842 metais Klaipėdai pradėjo, 46-ais pasiekė Priekulę ir savaime aišku, šita danga tikrai nebuvo asfaltas, tai buvo brukis arba kitaip tariant akmens grindinys. Visai Priekulei buvo būdinga, kas ir mažajai Lietuvai būdinga, reklama tapoma tiesiai ant sienos. Matosi net ir sena buvusi kažkokia tai reklama. Jo. Šiuo atveju čia yra medžiagų dažytojo Karlo Gručiaus buvusios dirbtuvės. Matosi privatus kiemai, kur dar brūkio likučiai yra. Jo. Čia irgi kažkokios yra matosi reklamos likučiai. Taip, yra reklamos. Vat, sakau, tarybinis iki toks tinkas, nu nesilaiko ant to vokiško. Krenta viskas. Krenta lauk ir atsiskleidžia. Jeigu nori mušti kaip plytos ir tinkuok. Nu, šitas namas nu, vat, turi tą ženkliuką paveldosaugos laipto originalus ir būklė savame aišku jau. Prasta. Gerai, o čia vaikšto kas nors per tuos laiptus, ar ne? Dabar, aš kiek žinau, yra užrakinta. Čia yra kažkada gyveno pirklys Skvirblis. Žiūrėkit, 1-9. Balkonai. Tarybiniais metais, kiek man pasakojo, norėjo juos nutašyti, kad būtų fasadai, lygus turi būti. Mhm. Bet nepasisekė. Taip. Čiaupas. Originalus. Jo, originalus iš kiemo pusės atneštas. Atrodo, kad Königsberg parašyta. Jį turi restauruoti, jis bus sutvarkytas, gal ir veiks kada. Jeigu kalbėti apie Priekulę, tai iki 20 amžiaus gyventojai buvo itin mažai, kadangi dvarui priklausė didžioji teritorija ir tų pastatų buvo nedaug, iki 200 gyventojų. Apie 21 metus jau skaičiuoja virš 700. Dabartiniu metu 1725 popieriui, bet aš netikiu. Greičiausiai yra žymiai mažiau. O šiaip Priekulės seniūnijoje tiek prieš karą, tiek
dabar gyventojų yra tiek pat. Atkeliavom dabar į pačią senąją Priekulės dalį. Čia Turgaus kuris, aikštė, beros, jo, ne? Kuris siekia viduramžius. Tai čia va yra buvusi dvaro teritorija, Kulminio dvaro. 17 amžiaus pradžia Urbanas Jogintvaifelis toks įsigijo karčiamą ir žemės, reiškia, nusipirko. Iš tos valdos įsivystė dvaras. Per eilę ten tų savininkų, paskui tapo paveldimų, gleichai paskutinieji. Kažkai va, šitas paprasta atrodo kaimo troba, jo šitas va. Nežinom, kaip jis atrodė prieš porą šimtų metų ar kiek. Ar jis medinis? Jo, jis netgi medinę apkalą turi. Tiesiog yra iš kitos pusės tokios įdomios atramos. Šitoje aikštėje buvo prekiaujama grūdais. Už to namo buvo prekiaujama galvijais, pirkdavo, parduodavo, o va čia, kur tas žalsvas, 3-4 aukštų, žuvies turgus buvo, reiškia, 3 rūšių turgus buvo. Labą dieną, užėjom pas jūs, pamatę jūsų plačią šypseną, girdėjom, kad esat aktyvus bendruomenės narys, matosi asortimentas platus, ar viskas čia vietinės žuvis, ar... Kas įmanoma yra vietinė. Nu, čia tai spūdingai atrodo šitie. O kaip Mariuose pagauna žuvies daug, arba aš girdėjau, kad vienu momentu skundėsi žvejai, kad labai sumažėjo buvo. Sumažėjo, ne? Nu ką, mes jums linkim sėkmės visur ir visada. Ko dideliausius malonu matyti tada ir sužinoti apie jūs. Mes ir atkeliavom čia prie šiaurinio Priekulės policijos posto. Tai yra tarpukario laikai, po atgimimo laikų 92-94 metai kažkur. Žemėtvarkos skyrius buvo, o paskui įsigijo šauliai, nes norėjo steigti muziejų, prie jų prisijungė tremtiniai ir gavosi tokia va, su dvigubinta organizacija, rūpinosi muziejaus steigimu, rinko medžiagą, tvarkė aplinką ir pats muziejus buvo įsteigtas 2006 metais. Turim labai įdomią kolekciją, tarp kitko yra pirmas, ketvirtas šimtmetis po Kristaus, baltiškieji papuošalai. Ir kas įdomu, visos baltų gyvenvietės yra palei vandenį, ar tai būtų Kuršmarės, ar tai būtų Minijos upė. Senieji muziejaus langai, likę neišmetėm jų, reiškia, kokia konstrukcija, super. Kaip medis impregnuotas. Kad jisai laikosi tiesiog. Turim ir Buderus krosnelio. Čia 19 pabaiga arba 20 pradžia. Mūsų Priekulės istorija yra tokia, kad daug kas buvo sunaikinta. Labai įdomu, kad va šitas bažnyčios bordiūro kampas atsirado po mūsų muziejaus tvorą. Buvo tiesiog statybinė medžiaga. O čia kas yra draudimas? O čia yra draudimo. Magdeburger, Lebensversicherung. Viena iš tų firmų yra veikianti ir draudimo, dabar. Draudimo viena yra panikus jau. O čia yra... Kontrabanda, spirito ir eterio mišinys buvo užvakuota vašku, atidarė pilnut pilnutėlę, sakė kaimo gyventojai labai maloniai pasidalino. Visos tos grožį žandaro indai buvo į šitą sukrauti puodą. Ai, šitą ir pakastą. Ir pakastą. Kėlė tą puodą 10-metis berniukas ir mama jo, va šeima visa šita, kur gyveno. Jie paskui emigravo į Vokietiją ir paskui kas įsisklaidė kas tai savo. Tas tėvas žuvo Svencelėje? Jo, šitas tėvas, vat, Hansas Gedaitis Svenceliškis, jį pašovė. Pietų servizai kuo puikiausiai įsilaikė. Galite pakinuoti, pažiūrėti, kaip keurai šviečia. Čia tikras porcelianas. Jo, taip, tikras porcelianas. Bet labai puikiai šviečia. Bet čia yra, sakykime, gali būti ir 19 pabaiga ir 20 amžiaus 3-4 dešimtmetis. Jo, taip, Čekoslovakų stiklas. Keramika, Esterveldi dar tebeveikia gamykla. Daugelis gamyklų gal dar tebeveikia, bet tik tiek, kad teritorijos biškiai susimaišė. Kur buvo austrai, gal patapo kiek kitokie. Bavarija, Rozenthal. Taip, taip. Rezistencija šituose kraštuose didelė buvo. Buvo nemenka. Šiauriniai daly Žemaičio apygarda, pietrytiniai daly Kestučio apygarda. Po 49 mažytės grupytės, 4 žmonės. Jo. Visur miškai buvo taip pritupdyta ir gaudik tu vėjai laukos. Vienur užtinki, kitur pabėga. Nes... Vieno tarybų valdžio, naktį valdžio. Ginkluotė iš esmės, matom, kokia. Iš esmės yra rusiška. Nes rusų kariuomenė, kai svinko, daug primėtydavo. Nu ką rado? Dekteriovo kulkos vaidžiai, ilgavamždžiai, visokie savaigiai šautuvai PPŠ, granatos vėlgi kotinės ir rankinės, ekipiruotė va šitą diržai visi. O vienas sėdi vokietis. Šilutės rajone. Kur čia tas per vidurį? Va, taip.
ir skiriasi iš karto, ne? Mm. Werneris Gerštungas iš Bavarijos. Gerštungas. Dažniausiai atvažiuoja tie, kurie turi šaknų ir klausinėja, kur kapai, kur kas, nu, menkai begalim padėti, bet tik tie, kad mes iš jų daug sužinom. Mm. Ir nuotraukų skenuotų palieka, ir pasakojimai išlieka. Įdomu yra iš tikrųjų pabendrauti. Jūs prie Kuliškio esate gimus augus? Aš Šiauliuose visada gyvenu, mano tėvai šalia Šiaulių gyventų. Aš čia kažkaip netyčia buvau užklydus vieną momentą į tą Priekulę, čia į tą kraštą. Ta mažą Lietuvą, tai mane kažkaip tik, o kas, raudonas plytos čia toks. Ir čia dabar taip pavyko nusipirkti tą butą tokį, nu, jisai, o, atskiras įėjimas, veranda. O kodėl jūs būtent renkatės baltiškus simbolius, kas jūs tai paskatino? Jums, ta prasme, jūs domitės mitologija mūsų kažkokia baltų senovės? Ar... Taip, padomiuosi. Mm. Tai dabar atgyjęs domėjimas, jis yra šiek tiek domiuosi? Esu taip įtraukta, žinot, kaip ligonis, koks jį atitraukia tie simboliai. Laimės šluotelė. Va. Čia kažkokie žirgeliai? Jo. Teko būti Jono Vaiškūno. Reiškia, paskaitoje čia pasirodo yra pagal saulės kelią. Tradicijos vis tiek jos kažkaip, nu, turėtų rūpėti kiekvienam. Tai man irgi rūpi, užkabina iš tikrųjų. Jo, bet tas tikrasis, nu, ne popsas, ne kad, nu, kad ten aš va, nupiešiu ir čia, žinai. Bet vat kažkaip giliau truputį pasižiūrėti tą. Čia ant odos pieštas, irgi čia baltiškų simbolių kompleksas. Čia vat tas variedos ratas yra, kur tas simbolis, kur visi metų laikai, šiaurė, pietus, rytai, vakarai, mirtis, gyvenimas. Labai gražu. Labai. Nu, čia toksai vat paprastas medis, bet vis tiek to kosmetinė tokia jau įdomesnė. Knygos skirtukai va. Nu, apyrankės, piniginės, čia viskas, kas iš odos, galima viską padaryti. Toksai vienas iš įdomesnių amatų, negrįšystė irgi, nu, pačią knygą surišti. Ir ne tik surišti, bet ir tą patį priešlapį padaryti. Nu, rankų darytas ir paskui viršelis. Keramika. Nesenai čia prieš du metus pradėjau truputį taip irgi įdomus, nu, tas toksai. Pats procesas nulipdai, paskui dar dekoruoji. Kas čia per technika, kad va taip iškylus tą odą, čia įspausta yra kažkaip? Tai kad... Tiesiog iškeliu reljefą, klijuoju sluoksniais kartoną, kad paskui iškelti tą reljefą. Kai prie dailės esi, tai tu gali ir keramiką iššokti, gali ir kažkokią tai sienas išpiešti. Ir ta kūrybinė, ir edukacinė veikla dar. Dar dirbu mokytoje. Privačiai tokios grupės turiu, projektus, nu, kur tiesiog meno terapija užsiemamės ten tokiais. Aišku, per amatą žmogus gali ir pasidaryti, bet to pačiu ir nusipiešti, nes kai nuspalvini kažkokį gaminį, jis linksmesnis pasidaro. Linksmesnis, jo, jisai, nu, ir ta tapyba vis tiek, jinai, kažkaip tai vyks žmogus. Jums palinkėsim tada užsispyrimo kūryboje. Toliau stebinkite su savo gražiais darbais. Jau. Čia menas, čia amatų jau, nežinau, vien neapsiriboja amatų pavadinti. Čia menas yra iš tikrųjų. Žavingi darbai. Pasirodo, kad ir seniau buvau susitikęs su jie. Dabar prisiminiau, kad ir mane mokė piešti ant odos kažkada. Tai gavosi gal ne visai taip, kaip norėjosi, bet truputėlį gal ir juokingai. Bet aš po šiai dienai tebeturiu tą odinį tą skirtuką, kai knygą skaitai, kad puslapis nepasimirštų. Kviečiu visus į garsios šito krašto rašytojos, Ievos Simonaitytės, vasaros rezidenciją. Kiekvieną vasarą rašytoja paskutinius savo 17 metų atvykdavo čia ir visas vasaras praleisdavo savo krašte. Gimusi yra rašytoja visai netoli, 7-8 km nuo Priekulės, prie Glonėnų Vanagų kaimelyje. Vasarnamiukas pastatytas 1961 metais, įkurtuvės atšvestos, labai gražiai, su daugybė svečių. Ir noriu jums parodyti vieną seniausių eksponatų šitame muziejuje. Toks eksponatas, kuris lydėjo rašytoją iš tikrųjų visur, kur jį gyveno. Kaune, Vilniuje, Telšiuose ir buvo jai padovanotos dėdės 15 metų, kada jinai buvo paauglė dar.
Rašytoja savo ranka yra įrašiusi Evė Simonėt, toks jos tikrasis vardas. Eva Simonaitytė jinai tapo tada, kada parašė Aukštųjų Šimonių likimą. Mes esam tokioje erdvėje, kur rašytoja praleisdavo tikrai nemažai laiko ir kai pas ją atvykdavo svečiai, visada būdavo vaišinami šitoj erdvėje. Čia yra valgomasis. Pusryčiai vykdavo pas rašytoją 2-3 valandas, tai mes juokiamės. Pietiečiai ir italai ilgai vakarieniauja, o Simonaitytė su savo svečiais ilgai pusryčiaudavo. Patiekalai labai tokie populiarūs tarp lietuvių, tai kiaušiniai, sumuštiniai, bandelės. Aišku, viskas pasibaigdavo dažniausiai saldumynais, nes rašytoja jos labai labai mėgo ir būtinai, aišku, kafė šitam krašte. Esam svetainiai, vadinamojoj, kaip žmonės sako, sekcijoj, sudėję pirmuosius rašytojos kūrinius, pirmuosius leidimus. Pintose, kam labai smalsu visada atveriam pasižiūrėti daiktus, kuriuos naudoja rašytoja, tai tokie daugiau buities daiktai. O kad rašytoja į Priekulę atvykdavo tikrai ne daržų ravėti ir nesėdėti atsisėdusi po medžiu, ir kad tikrai čia turėdavo labai daug renginių ir jai tekdavo dažnai pasipuošti, nes buvo ir Klaipėdos garbės pilietė, tai rodo šitie jos asmeniniai rūbai. Moterims dažniausiai labai įdomu įlysti į tas pintas ir pasižiūrėti, ką jos turėjo ir ką Simonaitytė turėjo palyginimui. Halatas gražus. Halatas gražus. Mano močiutė tokį turėjo, iš karto atpažinau. Kad tų renginių tikrai buvo ne vienas ir pasipuošti tekdavo, o aišku, kaip nepasipuošti buvusiai siuvėjai. Noriu parodyti labai asmenišką rašytojos erdvę. Čia buvo ir jos miegamasis, biblioteka ir poilsio ir kūrybos kambarys ir daugiausia laiko jinai praleisdavo čia. Rašytojos biblioteka, liuteronų psalmės, gotiškų šriftų, nes rašytojai išmoko skaityti ir rašyti būtent iš šitų knygų, nes mokyklos nelankė, rašyti ir skaityti ją išmokė mama. Ant stalo matote asmeninius daiktus rašytojos, tai rašomoji mašinėlė lietuviškais rašmenim pritaikyta. Jaunimui irgi labai kyla daug minčių, kas čia tokie. Dažniausiai vienam galite ir jūs pažiūrėti, kaip atrodė pasaulis rašytojos akimis. Bet ne taip ir baisiai. Ne taip ir baisiai. Man kažkaip pusiau greit ir gerai bus. Nes... Dar gerai. Man kažkaip sukasi pasaulis. Išeikim į erdvę, kurią labiausiai mėgo rašytoja. Atsiverdavo vaizdas į Vingio parką gišale ir į Minijos Vingį. Tai rašytoja dažniausiai čia rimodavo, čia pasitikdavo saulę. Ir praeiviai labiausiai ją ir prisimena, būtent vat šitam balkone. Prisimenu iš mokyklos, skaitydavom Aukštųjų Šimonių likimą, Vilių karalių. Ir būčiau net nepagalvojęs, kad teks pabūti kažkada vat atvažiuoti ir prisiliesti prie rašytojos daiktų ir pajusti tą dvasę rašytojos. Tokia rami vieta, kvepia rašytojos rožės. Na ir rekomenduoju visiems šitą vietą aplankyti ir pamatyti. Kai darai savo norų, nu, ar sunkiau, ar lengviau, ar anksčiau, ar vėliau vis tiek kažkas išeina. Tai yra širdžiai malonus darbas tiesiog. Tai yra širdžiai malonus darbas, todėl kad, nu kaip, mūsų ta dentis iš mažosios Lietuvos jau kaip ir nyksta fiziškai, jos nebėra. Ir yra pavadinimas Mažoji Lietuva, yra pavadinimas Lietuvininkai, yra Simonaitytė, kur yra Švidūnas. Yra lietuvininkų bendryje, bet jeigu mes iš lietuvininkų jau nebegalim išsirinkti iš tų autochtonų, nu tai daug ką pasako, kad mūsų jau nebėra ir tarmės. Jūsų šaknis. Mano tėvelis buvo Virkituose, ūkininkas, prie pat sienos, o mano mama buvo žemaitė, atėjusi tarnauti į šitą kraštą ir ištekėjusi, buvo trečioji žmona. Ir aš esu paskutinis vaikas. Aš esu 21 amžiaus knygnešys, nes man ne tik tais, kad parašyti, ne tik tais ją išleisti, bet aš vis esu suinteresuota, kad ją ir išplatinti. Aš perku ir jas vežiuoju fiziškai. Kai susitikimas yra Šilutėje, važiuoju į Šilutį, kai išvėkšno. Todėl, kad pas mus nėra knygynų. Pavyzdžiui, Priekulė knygynų nėra, Veviržinos nėra, Švėkšnoje nėra. Knygnešystė tiek anais laikais buvo, kaip čia močias biznes, tiek 21
amžyje. Todėl, kai tu eini knygos pristatymą, visada tu mažiausiai kokias 5 knygas dovanoji. Čia mažas miestelis prie didelį kelių, tai apie Priekulę, apie Kulvietį, apie Donelaitį. Čia yra vokiškai buvo išleidus ant von Memelen. Kai leidot, jūs norėjot buvusiam šio krašto gyventojams? Taip, taip, aš galvoju, kadangi čia daugiau tokio sakmės buvo ir apie Simonaitytę, ir Matulaitės kultūrą yra. Smėlis, yra smėlis iš Klaipėdos krašto, zant jo? Jo, jo. Zant von Memelen. Štai, o čia žodį nekris ant akmens, čia yra apie Mažvydą. Aš buvau pradėjusi apie Kulvietį. Ir Kulvietis buvo majoras, jau jisai, galima sakyti, Karaliausios universiteto įkūrėjas, tam Albertas ir pasikvietė, jis su Rapolionį buvo svarbiausi profesoriai. Ir aš rašiau, važiavau ir į Kulvą, ir tą Kulvų sopelį atradau. Ir vokiškos žiūrėjau tų šaltinių ir visą kitą. Jeigu tu imi istorinę asmenybę, ar tu imsi Mindaugą, tu Simonaitytę, Donelaitį, reikia laiką, reikia epochą. Pagaliau Mažvydų laikais tu nežinai, tiek daug ciklas buvo, kur buvo popierius. Ir tu negali paprastai rašyti, kad ten ant stalo buvo padėta tuoti ar knygą. Ir visas tos detalės taip. O ir kiekvienas yra žodis pasvertas turi būti. O čia mažas miestelis prie didelį kelią, tai čia apie mūsų Priekulį yra. Aš būtinai jūs aplankysiu dar kartą ir mes pasišnekėsim ilgiau. Tikrai labai įdomu. Ačiū jums. Mane irgi domina šito krašto istorija. Ieškojimas sąlyčio taškų tarp didžiosios Lietuvos ir mažosios. Man savotiškas atradimas. Tokie žmonės. Kažkada būdavo labai daug čia važiuodavo. O, čia buvo Kaliningrado Maskva, važiuodavo keleivinis šitas, iš Šilutės į Klaipėdą važiuodavo. Vienu metu važiavo iš berods Pagėgių ar Šilutė Radviliškis. Peronas tai tas senasis išlikęs, toks patrupėjęs. Va čia brūkis tas visas. Jo, čia dar brūkis likęs yra, bet jau nebedaug jo. Ir originalus laiptai, jo, granitas. Jo, originalus laiptai, taip. Priokuls parašyta vokiškai. Priokuls, taip. Nu, bet čia nauja iškaba. Čia kažkur buvo likę dar kažkur šone. Pagal tipinį projektą, kai statė, va tie pusarkiai tokie, ne visiškos arkos, bet tokios pusarkės. Jo. Va čia 51 metais buvo didysis trėmimas. Įsuvežė iš Šilutės, iš Klaipėdos, iš aplinkinių kaimų. Reiškia, pradžia formavimo buvo čia. Žiūrint į tokius gražius pastatus, kurie, jeigu prabiltų daug ką pasakytų, tai truputį liūdna darosi, kad dabar čia žmonės nebešurmuliuoja taip aktyviai, bet kas čia žino, gal kažkada ta stotis vėl prabils ir šurmuliuo žmonės, nesgi viskas kinta. Šiuo momentu tai yra taip, o gal kažkada tai bus kitaip, na, bet kokiu atveju gerai, kad tie pastatai išliko ir mes galim juos pamatyti, galim pasidžiaugti, sužinoti daug įdomių istorijų. Aš noriu, kad mes kartu visi pagrotumėm. Man reikia kokį 20 žmonių, o čia mūsų gal labai daug ir nėra daugiau. Prašom, aš norėčiau, kad man padėtumėt, aš jūs padalinsiu 2 grupės ir mes visi čia pasitreniruosim. Mokinsimės kartu pagroti skrabalais. Tas mokinimas jis bus toks. Dariau tai ne vieną kartą, iš tikrųjų pasiteisina, tai tokia kaip atrakcija žmonės įtraukiant į kartu grojimą. Ne tai, kad parodyt, kaip aš moku groti, bet įtraukiu visus kartu pagroti, išdalini visiems po skrabaliuką. Padalini 2 grupės, pasimokom groti, reiškia, aš tada parodau, kur visi kartu grojom, kur pirma grupė groja, antra patyli, paskui antra atsako, pirma patyli, paskui vėl kartu. Žmonėm patinka, iš tikrųjų patinka dalyvauti, tai dalyvausim šiandieną, grosim skrabalais visi kartu. Dabar susitarkim, va čia kur ponė sėdė, jūs nuo šičia, man labai čia mažai gaunas, Rolandai, nuo tavęs. Čia bus pirma grupė, va čia va, o čia antra visi, gerai, sutarim. Dabar pirma grupė groja. 1, 2, 3, 4, tada patyliu, o antrą atsako. Pirma. Antra. Pirma. Antra. Pirma. Antra. Pabandėm, supratom, ane? Gerai, leidžiam fonogramą ir pabandom su orkestru. Visi! Garsiau padaryk. Matai! Ruošiasi
pasiruošim. Pradžiai visi, o paskui pirmą grupę ir antrą. Bet aš nebesakysiu nieko, gerai? Važiuojam. Truputėlį, kaip sakant, prasiblaškyti labai, labai smagu yra ir verta. O čia buvo kaip tik tas atvejis, kai buvo prasiblaškimas ir daug, daug naujų, kaip sakant, dalykų sužinojimas ir susipažinimas dar su puikiais žmonėmis. Su kai kuriais aš susitiksiu dar ne vieną kartą ir atvažiuosiu į Priekulę būtinai. Gerbiamieji Martynai ir Alfreda, malonu pas jūs svečiuotis jūsų šitoje gražioje kavinėje. O kaip jums kilo mintis, kad nu, aš supratau, kad čia vat, reiškia palikimas, kad močiutė žemė, bet ta prasme nebuvo tokio abejonių, kad galbūt nu, visien provincija, ta prasme, kad steigti kažkokį verslą, nesinorėjo kažkokiam didmestį kažką tai daryti, bandyti. Aišku, buvo dvejonių ir buvo tokios baimės, kaip pavyks, kaip ar bus klientų, ar bus norinčio. Labai džiaugiamės, kad vat, kažkaip viskas tik į gerą. O tai dabar veikla pradžioje buvo tik tai kavinė, o dabar, kiek supratau, ir svečių namai viešbutis. Taip, apgyvendinimas bus pirtis su baseinu. Tai galės kažkokias tai grupės žmonių ir kažkaip švesti vestuvės, kažkokia krikštynas. Galite papasakoti apie patiekalus, apie meniu, ar kažką tai turite būdingo šiam kraštui, kaip jūs paminėt, močiutė prūsė buvo, tai gal kažką tai iš šio krašto turite specifinių kažkokių, tai iš tai senųjų tų memelenderių kažko tai. Meniu, kad būtų grinai jau prūsiškas kažkoks patiekalas, dar kaip ir neįvedam niekaip, bet turim tokių kaip ir šefo dar pasiūlymų, į kuriuos kartais įtraukiam tokį gal su to prūsiško mintimi. Supratau. Nu, kai kitą kartą atvažiuosim, tai tikiuosi, kad bus kokių nors varnų. kaip Kuršių Nerijoje, kad kažkada gaudėdavo. Tarp kitko būdavo ir tiekdavo į Karaliaučių, kiek žinau. Šitas kraštas ir žuvim. Ypatingas, tai tikrai turim nemažai ir patiekalų su iš žuvies, kuom tikrai gal ir gaunam ir pagėrimų ir. O tai čia su vietiniais žvejais draugavoje, ta prasme, kad kažkaip tai ir yra ir su vietiniais žvejais, ir jeigu kažkokia žuvis, tai ir iš toliau veža, taip. Kas važiuoja į kintų pusę, būtinai jūs pravažiuoja. Pravažiuoja, gal kartais ir sustoja grįžtų. Gera vieta strategiškai iš tikrųjų yra. Pagrindinis kelias yra kelias link vedantis į Ventės ragą. Jo. Tai manau, tikrai grįžus iš Ventės rago, manau, kad dalis žmonių sustojo pas mus paragauti tų pačių patiekalų ir
tikimės, kad atsidarys parkas, kur žmonės dar galės praleisti ir ilgiau laiko, ne tik sustoti ir pavalgyti. Plečiasi visas regionas. Gražėja mūsų kraštas. Tai, kur yra pasivaikščia turbūt ir tikrai ne vienkartiniam atvažiavimui. Dabar vis daugiau norinčių Lietuvoje atostogauti ir pažinti Lietuvą. Tai... Reik pažinti pirmiausia savo kraštą.